Šiandien mes kalbėsime apie ruošimosi egzaminų veiklas ir galimų teminių kūrinių sąsajų pavyzdžius. Kaip ir žadėjau praeitą kartą, pateiksiu keletą. Na, pirmiausia, žodis, kuris mums kartais kliūna, tas žodis tai yra skaitymo ir rašymo strategijos. Na, labai populiarus žodis – strategijos. Paprastai mes, kai galvojame apie strategijas, tai galvojame apie tas ekstremalias valstybės situacijas ir karo strategiją. Bet štai Henris Mitsbergas 98 metais strategiją kaip koncepciją nusako 5 sąvokomis – planas, gudrybė, veiklos modelis, pozicija, procesas ir taiko verslui. Taip, verslas irgi prilygsta. Taigi aš kalbėsiu apie pasaulėvoką kaip tam tikrą planą, kuris gali padėti analizuoti visus kūrinius ir pasirinkti kūrinius tinkamai ir net žiūrėti į kūrinius kaip į tam tikrą sąsajas. Praeitą kartą buvo siūloma ir prašoma padėti atsirinkti kūrinius. Pakalbėti apie tai, kaip tos kūrinius atsirinkti. Aš manau, kad tikrai tame YouTube kanale jūs galite savarankiškai peržiūrėti šituos filmukus. Čia yra visi mano ir dar atsiras pernai metų paskutinis seminaras, kur aš kalbėjau apie 10 žingsnių iki egzamino. Taigi kviesčiau pasižiūrėti 10 žingsnių likus iki egzamino. Ir ten taip pat yra apie autorius. Galbūt net pavasarį pasižiūrėti, nes dabar gal dar neaktualu. Tai čia yra visi mano, bet ten jūs dar rasite ir kitų mokytojų, kitų žmonių filmukus ir galėsite pasižiūrėti. Tai bus tokia tiesioginė pagalba. Gerai tai, kad filmukai yra neilgi. Štai konsultacija jau yra ilga, jau reikia tam tikro nusiteikimo. O štai kaip pradėti rašyti literatūrinį rašinį, kaip pradėti rašyti samprotavimo rašinį. Ir, o, čia 2 kartus, kaip atsirinkti. Taip, 2 kartus įdėjau tą patį. Kaip atsirinkti autorius, turėjo būti vienas filmukas. Taip, bet visą tai rasite YouTube kanale, jūs galite pasižiūrėti, nes jie trunka 10-15 minučių. O dabar jau pereikime prie to mūsų analizės rakto, apie kurį aš kalbėjau. Tai yra prie, nežinau kaip, norėčiau visą tai panaikinti, bet bijau liesti. Taip, žmogaus pasaulėvoka, kūrinio analizės būdas ir temų aruodas. Aš pati labai džiaugiausi atradusi štai žmogaus pasaulėvoka, tai yra Vytauto Kavolio pasiūlytas terminas. Šitą terminą išplatino, propagavo, išskleidė ir parodė, kaip įtaikyti, analizuojant kūrinius, gerbiamas Giedrius Vilūnas. Jį galima rasti knygoje, išleistoje gana jau seniai, kaip analizuoti kūrinius, kaip pagalba buvo abiturientams, pagalba mokytojams. Ir štai Vytautas Kavolis sako, kad žmogaus pasaulėvoka gali būti visų kūrinių analizės būdas ir aš dabar matau, kad tai yra ir rašinio temų aruodas. Pirmas aspektas, kuriuo mes galim žiūrėti visus kūrinius, tai yra veikėjas, yra tam tikros tapatybės žmogus. Jis apsibrėžia savo tapatybę, kitaip sakant, jis visada yra atsakęs arba ieško atsakymo į klausimą, kas aš esu. Na, praktiškai tai mes visi turime ne vieną tapatybę, turime daug tapatybių. Jūs dabar esate ir mokiniai, jūs esate broliai, seserys, jūs esate, jeigu suaugę, tai yra tėvai, jūs esate darbuotojai, mokytojai. Taigi tapatybių daug gali žmogus turėti. Bet kiekviename kūrinyje paprastai yra svarbesnė viena kuri nors tapatybė. Štai Kristijonui Donelaičiui rūpi žmogus kaip bendruomenės narys. Ir visa bendruomenė jaučia atsakomybę už atskirus asmenis, net pavyzdžiui, už slunkių, plaučiūną ir pelėdą. Ir visokiais būdais jiem bando parodyti, kaip turėtų jie elgtis, būdami bendruomenės nariai. Ir kokią gėdą jie daro, ateidami, pavyzdžiui, nekviesti į Krizo dukters Elzbutės vestuves.
Toliau, kai mes žiūrime į literatūrą, keliaujame į moderniąją literatūrą. Žmogus jau apsibrėžia savo tapatybę romantizmo epochoje, pirmiausia, apsibrėžia kaip individas. Ypač ryški kūrėjo tapatybė, kūrėjas kalba apie save kaip išskirtinę asmenybę. Prisiminkite Adomo Mickevičiaus tapatybę, tai yra to kuriamo personažo tapatybė improvizacijoje. Jis lygina save, prilygina save net Dievui kūrėjui. Tą patį mes randame Vinco Mykolaičio Putino eilėraštyje kūryba. Na, kur jis, tas kūrėjas, lyrinis aš, irgi tapatinasi su Dievu ir jo tame lape, tuščiame lape, randasi nauji pasauliai. Tai yra atsiranda nauji pasauliai. Kita, o paskui, na, tą matom ir Kamiu, svetimas, žmogus jau apsibrėžia savo tapatybę kaip individo, tiesa, sunku procesą tapatybės apsibrėžimo, matome altorių šešėlį, Liudas Vasaris negali apsispręsti, taip jisai iš pradžių jaučiasi esąs bendruomenės narys, nori būti naudingas visuomeniai, dirbti kaip Maironis dirbo, jis nori rašyti, kurti, būti tautai naudingas. Paskui jis pradeda suvokti savo talentą ir jis tada jau nori tapti kūrėjų, vadinasi, jis nori savo tapatybę jau kitaip supranta, bet vis dėlto jis yra ir šeimos narys, jis bijo nuvilti tėvus ir todėl taip skaudžiai ilgai ieško savo kelio, tai yra to išsivadavimo iš dviprasmės situacijos, kol galų gale apsisprendžia, kad jo tapatybė bus geriausiai išreikšta, jeigu jis bus kūrėjas. Eikime prie kito klausimų, tokio bloko. Žmogus ir pasaulis. Vakar analizuodami su mokiniais himną meiliai, čia Pauliaus apaštalo iš laiško korintiečiams, mes pabandėme įsiaiškinti, kaipgi ten apibrėžiama meilės sąvoka. Ir mes priėjome prie išvados, kad meilė tai pirmiausia yra santykis su kitu. Su kitu žmogum, su gamta, su pasauliu, santykis. Nes meilė, iš ko atpažįstam meilę? Iš to santykio, iš rūpesčio, iš pagarbos, iš įsipareigojimo. Ir tada priėjome prie tokios išvados, kad vien tik tai jausmu meilės apibrėžti neįmanoma. Nes literatūra iš tiesų ir kalba apie tai, kad meilė yra santykis. Tėvų ir vaikų santykis, vyro ir žmonos santykis, prisiminkite Jono Biliūno liūdną pasaką. Toliau, na, žmogus ir gamta, irgi santykis, žmogus ir tėvynė, santykis, Maironis rašo, taip niekas tavęs nemylės, kaip tavo nuliūdęs poetą, santykis. Taigi dabar pasižiūrėkime, tačiau žmogaus prigimtis yra dvilypė. Taip, jis yra tos gamtiškosios ir dieviškosios prigimties. Ir kartais ta gamtiškoji prigimtis, ta tamsioji prigimtis, o gal ir šviesioji jinai gali būti, žmogui kišo koją. Tai apie tai geriausia rašo Savickis. Taip, visuose kūriniuose mes randame santykius su kitais žmonėmis, nes žmogus negyvena vienas, kaip atsiskyrėlis, ne tik nuo Šeiniaus Kuprelis, vis tiek gyvendamas atsiskyręs vienas, nuo visų pabėgęs į gamtą, išgyvenantis skausmą, jis vis tiek galvoja apie santykius, galvoja su Gunde, jis pasakoti Ignacėliui apie savo ieškojimus, apie savo dramatišką išgyvenimą. Na, o kas geriau už Maironį parodė tą žmogaus santykius su visuomenė? Čia žmogus apibrėžia kaip bendruomenės narį ir sako, paimsime arktą knygą lyrą ir eisim Lietuvos keliu. Tai santykis su visuomenė. Santykis su gamta ir aplinka randami irgi visose kūriniuose. Štai Baranauskas Anykščių šilelyje išsakė ir santykis su gamta, ir santykis su aplinka. Na, su gamta tai pirmiausia su šileliu, bet šilelis, kaip žinote, yra Lietuvos metafora. Atskirai galima kalbėti apie laiką, apie istorinį ir asmeninį. Istorinis laikas mūsų literatūroje daro didžiulį įtaką veikėjų sprendimam. Ir labai dažnai žmogus yra priverstas gyventi arba praeities prisiminimais, arba eiti kurti ateities. Na, kas gi lemia tą santykį?
Taigi santykių lemia žmogaus siekiai ir jo vertybių sistema. Apie tai toliau ir kalbėsiu. Lemia gyvenimo prasmės suvokimas. Kai žmogus atsako į klausimą, kas aš esu, tada jisai ir savo gyvenimo prasme apibrėžia kaip tam tikrus tikslus, kaip tam tikrą tarnystę, kaip šatrios raganos mamatė. Tarnystė yra mano gyvenimo prasmė. Tarnystė vyrui, tarnystė vaikams. Pareigos, o ne asmeninių norų tenkinimas yra svarbesnis šatrios raganos sename dvare. Ir dar yra trečia, bet tokia klausimų grupė, tai yra koks žmogaus santykis su transcendencija, santykis su Dievu ir požiūris į mirtį. Tai yra tai, kas yra nepažįstama arba kas yra už žmogaus pažinimo ribų. Taip, na, žmogus šiuolaikinis bijo mirties, o santykis su Dievu irgi apibrėžia labai įvairiai. Dabar jeigu jūsų paprašyčiau užrašyti, kokie kūriniai aprėptų daugiausia aspektų, tikriausiai jūs užrašytumėte, o gal kokią minutę užrašykite ir parašykite. Taip, bet gal palikime tai namų dar. Kokie daugiausia kūriniai aprėptų aspektų? Čia vat, kai jau renkatės kūrinius, jums reikia žiūrėti šituo aspektu. Ir ko gero, ir Putino durų šešėlį čia jums tiktų. Ir dar ta literatūra, kurią jūs dar skaitysite ateityje, tai yra visa katastrofų literatūra, visa modernioji ir visa postmodernioji literatūra. Iš karto matysite, kad vieni ar kiti aspektai tampa svarbesni už kitus. Na ir jeigu jūs jau pildytumėte patys, pavyzdžiui, taip pasimtumėte pasaulėvoką ir prie kiekvieno aspekto parašytumėt kūrinį, tada toliau reiktų eiti rašyti veikėjo situacijas ir kurios situacijos, kurie epizodai parodo, pavyzdžiui, jo tapatybės suvokimą, kurie epizodai parodo santykį su tėvais, kurie epizodai parodo santykį su tėvynė. Čia jau reikėtų toliau pildyti. Taigi šitaip jūs galite padėti sau, jūs galite dirbti jums patogiu ritmu, patogiu tempu ir visą laiką užsirašinėti. Nes tada atsiranda toks horizontalus ir vertikalus pjūvis iš karto. Jūs matote sąsajas, kaip buvo 19 amžiaus pabaigoje, kaip yra 20 amžiaus viduryje. Istorinis laikas daro įtaką. Ir kaip paskui vyksta. Jau 20 amžiaus antroje pusėje ir kas dabar yra toje postmoderniojoje literatūroje, pavyzdžiui, Mariaus Ivaškevičiaus kūryboje. Na, o dabar aš norėčiau, kad mes tiesiog kartu gražiai pasigrožėtumėm šito Marcelijaus Martinaičio eilėraštį, nežinomo dailininko paveikslas. Tikriausia, nesunkiai čia atpažinsite ir Donelaitį. Berods tai praėjusio amžiaus paveikslas. Apsnigtos kaimo trobelės, kas eina su šieno glėbiu, kas su naščiais vandens, vaikai su rogutėm ant ežero ledo, senukas su žabais, šliaužia rogės nuo kalno, paskersta kiaulė, jas vilina, tūmai kaip virvė tiesiai kyla aukštyn. Viskas čia pat netoli, bažnyčia, kapinės, jie nesistengia ką nors įžiūrėti, kas ne šito pasaulio. Jie tikri, kad yra matomi Dievo, visagalio jų autoriaus, kuris juos įamžina. Jie veikia oriai, nusimanydami, jog viską daro teisingai ir visai išlieka. Jie tikri, kad bus kada nors pamatyti, kai nieko neliks čia, kai visi įsiskirstys. Jie bus pamatyti susigrūdusių salėje žmonių, žemą žiūrėm akim ieškančių, kas autorius. Aikčiojančių, sutrikusių, išvydusių juos atsivėrusio Dievo akį. Taip Marcelijus Martinaitis eilėraščių rinkinyje Trakinta rašė 96 metais. Jūs galite pasižiūrėti ir filmą Vakar ir visados, jeigu norite, čia yra nuoroda. Taip, atrodo toks gana sudėtingas ir iš pirmo žvilgsnio labai nesudėtingas eilėraštis atskleidžiantis dviejų kartų pasaulėvokas. Kas yra šito eilėraščio veikėjai? Lyrinis aš yra vienas iš tų salėj susigrūdusių žmonių.
žemę žiūriam akim ieškančių, kas autorius, aikčiančių, sutrikusių, išvydusių juos atsivėrusioje Dievo akį. Tačiau jisai nuo jų skiriasi, nes jam tas praėjusio amžiaus paveikslas labai aiškus. Ir štai atsiranda objektas. Objektas yra to paveikslo žmonės ir objektas yra kartu ir tie žmonės ieškantys, salėje esantys, paveikslą apžiūrintys, sutrikę, ieškantys, kasgi čia yra autorius. Taip, na dabar pasižiūrėkime, koks to paveikslo vaizdas, kas jam būdinga. Tai yra akivaizdi žemdirbio pasaulėvoka, jo gyvenimo būdas. Erdvė, peizažas, apsnigtos kaimo trobelės, kas eina su šieno glėbiu, bet nesigyvulių šeria, kas su našiais vandens, neša dar to primityviuoju būdu vandenį iš šulinio. Taip, vaikai su rogutėm ant ežero ledo, senukas su žabais, kiekvienas šliaužia rogės nuo kalno ir keulė minima paskersta, tarsi kokia auka dūmai kyla į viršų. Taip, tai yra tokia kaimo bendruomenė, kur visi turi savo pareigas, visi turi savo vaidmenis. Vaikai toje bendruomenėje kol kas dar to dar dirbančio vaidmens neturi. Jie su rogutė dar žaidžia. Bet viskas čia pat, visą tai jie mato. Ir dabar pažiūrėkite, šalia to plokštumos, kuri matoma paveikslė, veriasi ir vertikalė. Tai yra žvilgsnis į dangų. Ir kas sujungia šitą bendruomenę, sujungia dūmai, kas dar sujungia bažnyčią, nes jos bokštas, aišku, kyla aukštyn, ir sujungia su transcendencija kapinės. Taigi jie čia, būdami šitoje gana uždaroje erdvėje, kaip Donelaičio bendruomenė, jie turi ryšį su tais išėjusiais ir su tuo, kas yra už mūsų pažinimo ribų, tai yra su Dievu. Tą ryšį patvirtina dūmai, kaip ir vė, kylantys aukštyn. Dabar, kuo jie skiriasi nuo tų salėje esančių žmonių? Pažiūrėkite, kartojasi, jie. Jų pasaulis neaprėpia daugiau nei jų gyvenimas. Arba, galima sakyti, žvilgsnis baigėsi ties horizontu. Jie nesistengia žiūrėti toliau, kas ne šito pasaulio. Tai nėra tos apšvietos epochos žmogus, kuris nori pažinti pasaulį, nori pats būti kaip Dievas, nori peržengti ribas, prisiminkite Faustą, ar ne? Taip, tačiau jiems jausti saugiai ir ramiai šitame pasaulyje leidžia kas? Žinojimas. Jie tikri, kad yra matomi Dievu, visagalio jų autoriaus, kuris juos įamžino. Taip, štai toks įdomus santykis su Dievu. Yra matomi Dievo, visagalio jų autoriaus. Aišku, kad tai yra krikščioniškos pasaulėžiūros žmonės. Ką tai duoda šitas tikėjimas? Ogi orumą, jų veikla yra prasminga. Jie yra tikri, jog viską daro teisingai ir visai išlieka. Gyvenimo testinumą jie jaučia. O kas užtikrina tą gyvenimo testinumą? Tai tikriausia čia pat esantys vaikai ir čia pat esantys senukas su žabais, kuris jau priklauso lyg ir praeičiai, kurio gyvenimas jau praėjęs, bet jis dar stengiasi būti naudingas. Jie tikri, kad bus kada nors pamatyti, kai nieko neliks čia, kai visi įsiskirstys. Na, čia toks žaidimas, tarsi iš to paveikslo einama prie autoriaus, kuris nutapė paveikslą. Ar ne, o gal čia kaip nuotrauka kokia, žinot, kaip pozuoja ir fotografuojasi žmonės, norėdami išlikti amžinai. Dabar visi įsiskirstys, o kaip jaučiasi tie salėje susigrūdę žmonės? Pirma, tai susigrūdę salėje žmonės. Ir čia autorius parenka vieną tokį labai gražų sudurtinį žodį, žemažiūrėm akim. Epitetas žemažiūrėm charakterizuoja to salėje susigrūdusi žmonės. Kas trikdo juos, jie to vaizdo, tai yra to paveikslo vertę, galėtų nustatyti tik žinodami, kas autorius, matydami užrašą. Taip kaip mes daug ką nustatom pagal autorių, ar ne, kas kūrė ir tada vertę įgauna. Jų būsena išreiškia pažyminiai ieškančių, aikčiojančių, sutrikusių, išvydusių juos atsivėrusio Dievo akį.
jie patiria nuostabą. Pirmiausia, jie patiria ką? Sutrikimą, o paskui jie patiria nuostabą. Ko gero, kad galima taip paprastai, bet taip oriai ir taip teisingai ir taip gyventi. Štai toks tas eilėraštis atskleidžia žemdirbio pasaulėžiūrą arba pasaulėvoką. Labai aiškiai atsakoma į klausimą, kas aš esu, koks mano santykis su aplinka. O štai tiems žmonėms susigrūdusiam salėje, eilėraščio žmogui arba lyriniam aš, kuris nepasakoja siužetą, pasakoja vaizdus, žodžiais pasakoja. Viskas labai aišku, bet štai jis mato ir žiūri ir į paveikslą, jis žiūri ir į tą paveikslą stebinčius ir mato skirtumą tarp jų. Skirtingą santykį su gyvenimu, galima taip sakyti, ir su laiku, ir su Dievu. Tai štai taip matote, eilėraštį atsiskleidžia žmogaus pasaulė. Kol kas mes čia dabar neėmėm jokios temos, bet jūs turbūt atpažinote, kad šitą eilėraštį galima labai gražiai pasimti kaip tokį literatūrinį kontekstą, jeigu jūs remsitės Donelaičiu. Tik tai Donelaičiu reikėjo 4 dalių, kad sukurtų to oraus žmogaus, kuriančio savo gyvenimą tomis nepalankiomis aplinkybėmis, kolonizacijos ir germanizacijos aplinkybėmis, o čia parodoma vienu trumpu eilėraščiu. O dabar pažiūrėkime į postmodernizmo atstovo Aido Marčėno eilėraštį, sakinys irgi tekstas. Na, noriu kalbėti apie tuos tekstus, kurie labai atitinka dabarties nuotaiką. Aidas Marčėnas štai taip rašo. Laukdamas pirmojo sniego, stebuklo, Dievui, iš kurio mokaus nebūti, dėkingas esu, nes esu. Esu, nes dėkingas, tik tiek. Nesuprasta, nesupaistyta, sninga. Irgi žmogaus pasaulėvoka. Šitas žmogus jau lyrinis aš nesistengia suprasti visko, jis net nesupranta daug dalykų, bet jis džiaugiasi, jis yra dėkingas. 2 kartus pasikartoja žodis dėkingas ir 3 kartus pasikartoja žodis esu. Taip, atkreipkite dėmesį į vieną sakinį, į kurį susikoncentruoja eilėraščio pagrindinė mintis. Laukdamas pirmojo sniego stebuklo, tai yra laikas. Kada? Taip, Dievui dėkingas esu, nes esu. Esu, pamąsčius atsakoma, nes dėkingas. Ir padaroma išvada tik tiek. Štai čia yra eilėraščio esmė. Čia yra eilėraščio branduolys. Čia yra pagrindinė eilėraščio mintis. Ir dabar čia toks gražus žaidimas, apvertimas. Pirmiausia, tai laukdamas pirmojo Dievo laikas, kada aš tam Dievui dėkingas esu, koks mano santykis su Dievu, iš jo mokausi nebūti, šalutinis pažyminio sakinys, kokiam Dievui, iš kurio mokausi nebūti, nes Dievas nėra pažinus, mes jo neturime galimybės pažinti. Ir Dievui dėkingas esu. Už ką dabar dėkingas? Nes esu, nes gyvenu. Ir tada pamastęs lyrinis aš atsako. Esu, todėl kad dėkingas. Tik tiek. Štai tai padeda žmogui gyventi, ar ne? Santykis su Dievu. Jo buvimo suvokimas. O visa kita, kodėl sninga, kodėl dabar, ar ne? Ar pasirodys tas pirmasis stebuklas? Sniegas nesuprasta, nesupaistyta. Gamtos žmogus nesupranta. Bet staiga sninga. Pasirodo sniegas. Eilėraštis baigiamas tuo stebuklu. Sninga. Dabar atkreipkite dėmesį į datą. Aš tik tai dabar rašydama šitą eilėraštį, pirmiausia, tai yra pakartojamos eilutės tam tikros žodžiai, kuriuose susikoncentruoja eilėraščio prasmė ir žmogaus pasaulėvoka. O dabar pažiūrėkime datą, kada eilėraštis buvo parašytas. Čia yra artimiausias kontekstas. 2021 metais, 12 mėnesio, 21 dieną. Pažiūrėkite į skaičius. Jie taip pat rėminio kompozicija. 21 metų, 21 diena ir 12 mėnesio yra apverstas. Taip kaip ta strofa yra apversta eilėraščio viduryje.
Gražu. Štai šitaip postmodernizmo kūrėjai žaidžia. Žaidžia skyrybos ženklais, žaidžia esme, kurią sukoncentruoja į keletą žodžių. O visa kita yra tik taip papildiniai. Tai bet irgi atsiveria to postmodernaus žmogaus pasaulėvoką. Taip. Ir čia Dievas jau tampa kaip tas orientyras, kaip autoritetas, iš kurio žmogus mokosi būti, kartu būti, būti būdamas nematomas arba tiesiog mokosi ko susitaikyti su savo gyvenimo baigtinumu. Čia vėl priklausys nuo to, kas skaitys eilėraštį, kokio amžiaus žmogus skaitys eilėraštį. Jeigu eilėraštį skaitys senas, tai ko gero jis galvos apie tai, kad atėjo toks laikas, kai aš jau mokausi nebūti, nedalyvauti aktyviai. O, na, o jaunas galbūt kaip koks, nežinau, kamių svetimo veikėjas, irgi, na, jis atmeta tiesą Dievą, jis nori nebūti tame teisme, nori tik stebėti, nedalyvauti pats. Tai štai toks eilėraštis. Keliaukime toliau. Dabar turbūt reikia patraukti, kad būtų matyti šiek tiek. Taip, laikas, laiko vaizdavimas, laiko suvokimas literatūroje kinta. Pirmiausia, mes galim kalbėti čia vis dar apie pasaulėvoką, aš kalbu, apie gamtinį laiką ir žmogaus gyvenimo sąsajas. Ta geriausia pavaizdavo Donelaitis savo metuose. Čia žmogus gyvena gamtos ritmu ir kartu jis paklūsta tai dieviškai tvarkai, nes viską suka tą gyvenimo ratą, Dievas, kurį jis vadina tėtučiu. Taigi metai pasakoja apie gyvenimo ratą. Metų laikai diktuoja gyvenimo ritmą. Tai visai priešingai nei šio laikinis postmodernus žmogus. Metų laikai nelabai diktuoja jam gyvenimo ritmą. Ir štai žmogaus gyvenimo diktuoja žmogaus darbus. Ir kalba ir apie žmogaus laiką. Kartu kalba ir apie Adomo ir Ievos. Įsiterpia pirmųjų žmonių istorija, čia nubrėžia Donelaitis analogiją tarp tų pirmųjų žmonių ir būrų, krizo, pričkaus likimus, tų viežlibųjų likimai yra dramatiški. Na, o štai Radauskas metuose, kur skaitėme praeitą kartą, ar ne, 4 metų laikai, taip jau buvo kitaip pažiūrėta į laiko dramatizmą. Pažiūrėta, kokia dramatiška ta laiko kaita ir kaip visa ta kaita vyksta, kokiais būdais, gana dramatiškais būdais. O eilėraštyje vakaras yra susitelkiama į dabarties laiką, į akimirką. Taigi laiko suvokimas, požiūris į laiką ir to laiko vaizdavimas kinta. Mes galim kalbėti apie istorinį arba linijinį laiką, kai įvykiai vienas po kito eina kūrinyje. Ir pasakojimo ir įvykių laikas sutampa. Tai gali sutekti su žmogaus gyvenimo tarpsniais. Tokį tapsmo arba augimo romaną mes galime taip aptarti. Tai yra Vinco Mykolaičio Putino Altorių šešėlį. Įdomu, kad Savickio apsakymai irgi išlaiko tokią chronologinę įvykių seką, nors Savickis yra daug modernesnis už Biliūną. Tai yra ekspresionizmo atstovas. Tačiau jau 20 amžiaus pradžios literatūra ši tvarka bandoma šiek tiek tą istorinio arba linijo laiko tvarką, kurį įvykėjimas po kito bandoma suargyti. Šatrijos Ragano sename dvare atsiranda mamaitės užrašai, kurie masto savo pasirinkimą, masto apie transcendenciją, apie sielą, apie žmogaus būtį. O Biliūno apsakymuose lazda, ubagas, liūdna pasaka grįžtama į praeitį. Nors antroji dalis, pavyzdžiui, liūdnos pasakos, tai yra visi įvykiai dėstomi chronologiškai. Bet įžangose toje epinėje ir lyrikoje grįžtama į praeitį. Vagis irgi atsiranda ekskursas į praeitį. Arba kartais pasakotojas Putino romane Altorių šešėlį užbėga į ateitį, sakydamas, kad po daugelio metų jis tai svarstys, apie tai galvos ir taip bus taip. Tėla prisiminimų talpykla, ateities numatymas. Prisiminimai sapnai literatūroje svarbus. Atkreipkite dėmesį juos.
Jie veda skaityti arba į praeitį, arba tampa pranašiški. Na, kai Juozaputį analizuosit ir apsakymą analizuosit praradimo idėjai, arba įveikti save, matysite, kad mokytas, na, sapno paveiktas spontaniškai duoda mokiniams rašinio temą. O Biliūno liūdna pasaka, mums skaitytojas žino, kas laukia Juozapotos, kad jos svajonė neįsipildys, kad nes visa tai, ką ji mato sapne, krenta, nyksta, krenta į bedugnę šitas vaizdas, bet Juozapota to dar nežino. Ir štai atsiranda du pasakojimo planai. Skaitytojas žino, pasakotojas žino, o veikėja dar nežino. Įvykiai gali būti atkūrėmi ir juos galima būti žvelgiami iš dabarties perspektyvos. Tai Biliūnas, pavyzdžiui, taip žvelgia apsakymuose lazda ir vagis. Tėvas pasako apie tai, kas atsitiko praeityje, o veikėjas reflektuoja savo praeitį ir savo išgyvenimus. Ateities nusakymas, kaip sakiau, būdingas pasakotojui. Bet veikėjai ateities gali nežinoti. Na, o praeities taškas gali būti, atskaitos taškas gali būti ir praeitis, pavyzdžiui, Mačernio vizijos. Lyg ir viskas vyksta dabar, bet ta praeitis yra priartinama. Taip, na, keliaukime prie likimo temos. Likimo, įdomu, kad mes renesanso ir baroko epokų atgarsius išgirstame visai kitoje epokoje, tai katastrofų literatūroje sovietmečių. Labai graži ta antikos idėja, labai graži renesansė plėtojame romantizmo, modernizmo literatūroje, kad žmogui duota Dievo dovana būti laisvu kūrėju ir įgyvendinti savo siekius. Aiškumas, racionalumas, harmonija yra renesanso idėjos, bet jau nuvainikuotos baroko literatūros mene. Pasakyta atmink, kad mirsi. Lūžio ženklas yra Šekspyro Hamletas. Na ir čia dabar pasižiūrėkime, kaip mums gali kai kurios citatos padėti, pavyzdžiui, na, užtenka jų keletą įsidėmėti ir mes galime paskui jomis pasinaudoti, rašydami rašinius. Bet aišku, jūs tą jau darykite dabar, nelaukite pavasario, nes reikia išmokti tai daryti. Ir kaupkite tokias auksines mintis citatas. Aš, pavyzdžiui, dabar 10 klasėje savo mokiniam liepiau susirašyti antikos filosofų mintis, kurios jiems atrodo patrauklios įdomios. Ir rašant apie atsiskaitant iš antikos, pasiremti jomis. Iš karto atsiranda kultūrinio išprusimo parodymo galimybė. Ne visiems tai pavyksta. Tai kaupkite tokias citatas. Pavyzdžiui, tik darbai žmogus atminti išlieka amžiais gyvena. Sarbievijus rašo Odėje Publijui Memijui. Veiklumas svarbus Maironio Kudirkos lyrikoje. Kodėl netiksta citata? Pasaulis prieštaringas, žmogus nepažinus silpnas ir ribotas, visatos begalybėje tik mąstantį nendrį. Tai čia Blezo Paskalio metafora, žinanti savo mirtingumą memento mori. Bet Sarbievijus sako, žaidžia ratas lemtie, žaidžia mumis dėja. Jonas Biliūnas patvirtina liūdną pasaką, ubagas, žaidžia lemtis, ne viskas taip, kaip žmogus norėtų. Ir štai kita citata jau suteikia viltį. Mane tik viena jaudina, kaip aš pats atliksiu savo vaidmenį dramoje šioj. Pasirinkimas, žmogus renkas. Sarbievijus Odėjanui Libijui. Gyvenimas teatras, o žmogus aktorius, taip sako Sarbievijus. Beje, Sarbievijus, jeigu juo ir nesiremsite jo odėmis, tai puikus gali būti literatūrinis kontekstas arba tokių auksinių minčių rinkinys. Ir jums gali padėti, galite įžangoje įterpti, galite išvadą padaryti remdamiesi Sarbievijum. Ir štai, ką mes matom, Krėvės Kirgailoje. Irgi vaizduoja žmogų, kuris bando gerai atlikti savo vaidmenį dramoje šitoj, bet jam nepavyksta. Matom Justino Marcinkevičiaus Mažvydą, kuris nors ir dramatiškai, bet savo vaidmenį atlieka, bet žmogaus tragizmą atskleidžia. Ir vėl keli vaidmenys Marcinkevičius sudeda į Mažvydą, tą tapatybę sluoksniuoja. Mažvydas tėvas, Mažvydas pirmosios knygos autorius, Mažvydas tų vargdienių ganytojas, taip Mažvydas vyras, na daug tų tapatybių ir visos jos nepadeda, jos tik trūkdo. Taip, dar viena
Jeigu grandinės man uždėtų gotas, jei savo vergu padarytas kitas liks laisva dvasia ir nekels man baimės baisūs karaliai. Sarbievijaus mintis išodės Kristupui Leviniui. Krivicko poezijoje atsikartoja, pažiūrėjau, Dovydas prieš Galijotą, biblinis siužetas. Tai štai ta likimo tema, atėjusi iš renesanso, baroko epokų, pasikartoja mūsų modernioje literatūroje arba 20-ame amžiuje tuo katastrofų laiku. Ir aš neatsakyčiau, kad jinai žmogaus likimo tema yra aktuali ir šiandien. Pažinimas ir veiklumas buvo svarbiausios apšvietos idėjos. Kaip žinot, apšvieta išaukštino protą, tikėjo mokslo galia, aukštino veiklų žmogų. Kantas sakė, kad švietimas yra žmogaus išvadavimas iš nesavarankiškumo, dėl kurio žmogus pats kaltas. Nesavarankiškumas yra nesugebėjimas naudoti savo protų, kitų nevadovauja. Aktualu ir šiandien, ar ne? Ir štai tos apšvietos idėjos svarbiausios, prigimtinės laisvės ir lygybės idėja, tautos kaip lygiateisių bendruomenės narių idėja. Taip čia Donelaitį turiu galvoje. Socialinio teisingumo ir atsakomybės už buvusį žemesnį valstiečių luomą idėją. Jis tik buvęs žemesnis, jis tik, na, apšvieto šviesuolių iškeltas herojus, Lietuvos šviesulys, tėvynė mylintis, visuomenės gerovei dirbantis, teisingumo visiems siekiantis pilietis. Tokį veikėją sukuria, kas, Maironis, tokį veikėją kuria Justinas Marcinkevičius, pasitelkdamas istorinę asmenybę Mažvydą, tik tai perkeldamas į kitą laiką. Taip, arba žaisdamas tais 16 amžiaus pirmosios knygos pasirodymo kontekstu ir sovietmečio kontekstu, kai kalbai iškilęs akivaizdus pavojus, ne tik kalbai, bet ir žmogaus tapatybei. Taigi Lietuvos šviesulys yra tas Mažvydas. Na, iš tai pažiūrėkim, kiek daug dalykų gali mums, kaip mums naudingas gali būti Donelaitis. Tie, kas patikė, kad Donelaičių galima pasiremti, štai jo keturios dalys, net keturios temos iš karto. Gamta ir žmogus pavasario linksmybėse. Gamta personifikuojama, saulelė atkopdama, būdina. Į paukščius, žiūrėk, sako Kristijonas Donelaitis arba pasakotės, čia Ruso idėja gali gamta. Atsigręžti į gamtą, ten ieškoti pavyzdžių. Paukščių susirinkimas, bendruomenės analogija. Viežlibumo samprata vasaros darbuose. Čia kalbame apie žmogaus dorybės rydas. Ponų ir būrų gyvenimo vaizdai yra ne tik tai vasaros darbuose, yra ir kitur. Darbo vertė, būrų galimybės pagerinti savo gyvenimą. Veikiant aktyviai. Rudens gyrybėse jau kalbame apie papročius, kaip bendruomenė telkianti veiksnį. Čia daug kalbama, daug tariamasi. Čia sprendžiama tautinės tapatybės įsaugojimo problema. Čia moralistas Selmas daug šneka. Jam patikime to idėjų skleidėjo vaidmuo. Na ir ketvirta dalis, tai yra žiemos rūpesčiai. Čia apmastomas ir gamtos, ir tautos likimas, ir net žmogaus likimas. Taip, ir čia yra ir Dočio likimas, ir Krizo likimas, ir Pričkaus likimas, ir žinoma, Selmo vėl požiūris į socialinę atskirtį ir duomenį visuomenės padalymą. Donelaitis kelia idėją Selmo lūpomis, kad tas, kuriam daugiau duota, tai yra aukštesnis socialinis statusas, jis turi prisimti ir daugiau atsakomybės, bet Dočys irgi turėtų prisimti atsakomybę. Už savo elgesį, nes jo tarnas Durakas nušovė, ar ne, supleškino Krizo namus. Bet Dočys, kaip geras laikų advokatas, pasitelkė antikinę retoriką, teismo kalbą arba gynimosi kalbą ir išbando įsisukti nuo atsakomybės, kaltindamas, nukreipdamas kalbą. Tai štai Donelaitis tikrai labai tinkamas autorius. Ir jis kalba ir apie laiką, ir apie gyvenimo prasmę, ir apie tapatybę, ir apie žmogaus santykį su gamta ir vieno su kitu. Tai yra socialinius žmonių santykius. Taip, dabar pažiūrėkime vertybių kaitą. Sakiau, kad kas tai lemia, nes kai kalbam apie žmogaus pasaulėvoką, mes matom vertybių kaitą. Pirmiausia, tai pabandžiau parašyti šitame tokiame plane, kas gi lemia tas vertybės,
Aišku, kad vertybės lemia tradicijos, jos daro didžiulę įtaką, lemia ir individuo poreikiai. Na, krikščioniškoje kultūroje vertybės lemia dekalogas 10 Dievo įsakymų. Na, žinoma, ir ta artimiausia socialinė aplinka, ko gero, tai yra na, ta bendruomenė, kuriai priklauso žmogus. Tai jeigu mes žiūrim į Vinco Mykolaičio Putiną, altorių šešėlį, tai tėvų ir vaikų santykiai, asmeniai ir visuomeniai interesai, kūrybos paskirties skaitą mes matom. Kūryba jau nebe tam kuriama, kad išreikštų tautos idėjas, bet tam, kad išreikštų žmogaus požiūrį į gyvenimą. Ir vertybės tampa talentas, kurio laisvė, tiesos sakymas. Na, o štai Biliūnas grįžta prie humanistinių idėjų, grįžta prie humanizmo epochos suformuotų ir krikščionių kultūros suformuotų ir tikrai beveik padengia dekalogas jo vertybės. Sąžinės ramybė, vagis sako, atlaidumas, lazda, atjauta, ubagas, kalba apie ir liūdnoje pasakoje, kalba apie dekalogo vertybės. Nežudyk, gerb tėvą ir motiną. Aputis, tesėjas, kaip sakiau, kalba apie socialinę aplinką, kurioje žmogus veikia ir kuri jam arba padeda. Na, nelabai padeda, nes jeigu mes žiūrėtume į novelę autorius ieško išeities, tai tikrai sako, kad ta socialinė aplinka yra tokia gana dramatiška ir prieštaringa. Ir toje siloso duobėje, kuris simbolizuoja sovietmetį, reikia kiekvienam pasirinkti. Ar jis stos to stipresniojo pusėn, ar to silpnesniojo pusėn. Ar jis sustabdys štai smurtą, sekmą dieną, šventą dieną. Ar jis kaip tas vinsulis slėpsis ir tylės. Ir čia jau, kaip sakiau, aputis neištveria ir aiškiai pasakotojas paklausė skaitytojo, kokią poziciją pasirinkti, kodėl mes leidome. Taip, na, o autorius ieško išeities veikti save, irgi kalbama apie žmogaus atsakomybę, apie pozicijos pasirinkimą, susiduriant su patyčiomis. Ir čia vėl socialinė aplinka tik skatina patyčias, bet kaip žmogui. Elgtis su jomis susidūrus priklauso nuo, beje, pats mokytojas įveikti save taip pat susiduria su patyčiomis, pabaigoje jį aptaško stipresnieji tuo metu važiuojantys ir ten keli lašai nukrenta ant mokinių sąsiuvinių, labai simboliškai. Taigi vertybė būtų, čia jau kritiškas požiūris į tikrovę ir aktyvumas susidūrus su blogiu. Na, būtinai, kas norite daugiau pasigilinti į literatūrą, pasigilinkite į apučio silpnybės vitaminus. Na, dabar jau eisime, tuoj pat artėsime prie rašinių konkrečių mokinių analizės. Tai, kai jūs renkatės, gaunat rašinio temą, jums labai svarbu pasirinkti tinkamai aspektus. Teminės sąsajos. Aš bandžiau parodyti, kaip tos teminės dabar sąsajos ateina iš mūsų literatūros, jeigu mes darome tokį pjūvį. Jeigu mes žiūrime, kaip kinta tos temos, kaip kinta temų vaizdavimas literatūros kūriniuose. Mums yra labai svarbus įžangos kryptingumas, nes įžanga yra jūsų pažadas. Davėte pažadą, jį turite ištesėti. Jeigu įžangoje jūs pažadėjote rašyti apie tai, tą ir turite tesėti. Na ir labai svarbu pasirinkti tinkamą, tikslingą kontekstą ir autorius, kurie geriausiai tinka tai temai atskleisti. Na labai dažnai mokiniai bando pritemti, nes jie tik tiek temoka. Taigi, kai aš sakau, labai gerai išmokite kokius 5 autorius, dar sakau, yra dar kitas ratas, dar kokie 5, pagal tą žaidimą šiltą, šaltą, karštą. Tai karštą, 5 karštą, dar 5 šiltą. Na, o dar 5 šaltą, ar ne, kurių jūs nelabai norite, su 15 jau galite keliauti į egzaminą ir tikėtis visai neblogai išsisukti, parašyti. Taip. Na, tai dabar štai ir konkreti tema, žmogaus ir gamtos ryšio vaizdavimas Lietuvos literatūroje, arba gyvenimo įprasminimo būdai Lietuvos literatūroje.
tokia tema. Jinai gali būti įvairiai formuluojama. Kintanti žmogaus ir gamtos ryšys, reikės rodyti, kaip keičiasi. Gali būti vaizdavimas ryšio, irgi tada kitaip temą plėtosite. Na, pirmas teiginys. Na, aš čia tada mokiniams siūliau Kristijono Donelaitį rinktis, Adomą Mickevičių ir Baranauską. Tai yra 11 klasės autoriai. Beje, nepamirškite, 11 klasės autoriai yra labai geri, ta mūsų klasika, literatūra klasikinė, labai tinka. Žmogus Dievo kūrinijos dalis, paklūstantis gamtos ritmų, išgyvenantis tuos pačius virsmus, kaip ir gamta, galėtų būti pirmas rašinio teiginys. Ir čia galima rašyti apie Donelaičio remtis Donelaičio metais. Žmogaus ir gamtos ryšys, kitas teiginys, praktinis, materialinis. Čia galima rodyti Kristijoną Donelaitį ir Baranauską. Gamtos ir žmogaus tas ekologinis ryšys, imti iš gamtos, nes Baranauskas jau svarsto, o kiekgi tas žmogus gali imti iš gamtos antroje dalyje. Trečias teiginys, gamtos ir žmogaus ryšys yra dvasinis, lemiantis kūrybinis žmogaus galės, jo emocinė būsena, apie tai rašo Baranauskas, o 20-ame amžiuje paskui pratęs Radauskas. Gamtos ir žmogaus ryšys yra lietuviškos tapatybės dalis, gamtiškosios pasaulėvokos išraiška. Donelaitis, Mickevičius, Baranauskas, Maironis. Gamta kūrybos šaltinis, gyvenimo analogija, jos vaizdai ir vyksmas tapatus kūrybos procesui ir žmogaus egzistencijai. Tokį vaizdavimą randam Šatrijos Raganos, Radausko, Sigito Gedos kūryboje. Tai beliks tik du teiginius pasirinkti. Gerai būtų, kad remtumėte skirtingo laiko autoriais. Na, o dabar, jeigu gamtos vaizdų paskirtis kūriniuose, ar ne, tai tada jau kalbėsim apie paskirtį. Paskirtis bus tas svarbiausias žodis. Tai paskirtis Donelaičio metuose išreikšti gamtiškai žmogaus pasaulėvoką, Anykščių šilelėje paversti tautos ir valstybės likimo analogiją. Na, o štai Donelaičio metuose galima išreikšti ir dieviškosios tvarkos tobulumo idėją. Lakštingalos gandras yra tie dieviškosios tvarkos saugotojai, vykdytojai. Na, arba paversti vaizdus simbolis dvasinių būsenų atitikmenimis, kalnų kelmuotų vaizdiniais išreiškia ne tik dvasinę žmogaus būseną, bet ir šilelio likimą, kuris tampa visos Lietuvos metaforą spaudos draudimo laikais arba carinės okupacijos laikais. Arba parodyti romantizmo tapatybės suvokimą, nes kraštovaizdis suvokimas kaip žmogaus tapatybės dalis, tai yra Baranausko, Maironio kūriniai. Ir atskirtas nuo savo krašto, Adomo Mickevičiaus žmogus išgyvena liūdesį. O Maironis upėmis kalnais apibrėžia dabartinės Lietuvos kontūrus. Įsižiūrėkite į žemėlapį, pamatysite, kad visi jie yra iš Maironio. Jis nubrėžia tą tokį mūsų etninės valstybės žemėlapį. Su tam tikrais kultūros centrais. Vilnius, Trakai, Šatrijos kalnas, jūra, taip, Šešupė, Dubysa. O gal parodyti egzistencinio liūdesio išraiškas, tą būties dramatizmą. Nes kartais gamta sukelia racionaliai nepaaiškinamą liūdesį. Tą matome Anykščių šilelyje. Na, o jeigu imam gyvenimo įprasminimo būdus, tai pirmoji sąsaja galėtų būti teminė sąsaja asmeninis tobulėjimas. Ir kontekstą mes galim pasimti kaip baroką ir apšvietą, kurie kalba apie žmogaus tobulėjimą. Antroji sąsaja gali būti visuomenės tobulinimas. Čia jau būtų kontekstas romantizmas. Ir mes matom tą individualistinį ir visuomeninį maištą kovojant už laisvę. Nesvarbu, ar individo, ar tautos, tautinio romantizmo. Nes mes turim tą individualų į romantizmą, maištingą į romantizmą ir tą tautinį romantizmą, kurio atstovas yra Maironis. Na, labai svarbu išmokti planuoti. Tai gyvenimo įprasminimo būdai. Dabar aš čia susirašiau kairėje pusėje veiklą, meilė, atsakomybės prisėmimas. Jūs galite kitokius dalykus pasirašyti. Ir tada ieškau autorių ir kūrinių, kurie man tiktų. Tai veikla arba kūryba žadinanti tautį, išreiškianti savo pasaulį, ar ne, įprasmina žmogaus gyvenimą. Čia mes galim tęsti, ar ne, teiginį. Kudirka Labora, Maironis užtrauksime naują giesmę, o gal Biliūno laimės žiburys. O gal aputis silpnybės vitaminai, o gal Putinas altorių šešėlį, o gal Škėma balta drobulė. Rinktis jums. Meilė artimam rūpestis kitų įprasminę gyvenimą. Biliūnas liūdna pasaka, Salomė nėris sudeginkit mane, ateik.
Kunčinas Tūla, aputis įveikti save, vakarien gražios dobilienos, rūpestis kitu. Atsakomybės prisėmimas, kalties ir klaidų prisipažinimas, humanistinių idealų gynimas įprasminio gyvenimą. Sruoga dievų miške, tai daro Salomėnėris eilėraštė Maironijų, sako mirdamas. Mane tu keiki, o numirės su rūstėjai dar labiau. Krivickas Dovydas prieš Galijotą. Aputis Dobilė 54 metų naktį. Tai kas, kad ten simboliškai jaunuolis turi tik Dobilieną pereiti ir per audrą surasti karvę, žaibam plieskiant ir griaustinių dundant. Bet jis subręsta kaip asmenybė. Svajojas bėgti į miestą ir duonos pirkti, čia sovietmečio ženklai, nuorodos, aliuzijos. Jis vis dėlto nusprendžia, kad daug svarbiau nurimusi mama, kuri serga, nes jis jau dabar šeimoje yra likęs atsakingas ne tik už savo likimą, bet ir už mamos bei Dobilės, čia karvės vardas, kuri maitina šeimą. O duonos jau tenka važiuoti į miestą. Tos visos poros tėvo nėra, bet jis tengiasi tėvą pamėgdžioti. Na štai, jeigu imtume pirmą aspektą, tai būtų kova už laisvę ir savo tapatybės įsaugojimas nelaisvės sąlygomis. Ir nesvarbu, ar jūs pasimsit kovą su priešu mūšio lauke, kaip Radvano Radviliadoje, ar Krivicko Dovydą prieš Galijotą, vis tiek tai bus kas. Kova. Tapatybės ir moralumo išlaikymas, to iškalaikysena, dvasinė tokia rezistencija okupacijos sąlygo. Apie tai rašė Donelaitis. Krivickas laukinių rožių šlamesys tą patį rašo. Antras aspektas galėtų būti kultūrinė veikla kaip kovos už laisvę būdas. Ir čia būtų Vincas Kudirka, varpas, labora. Idėjas galima skleisti poetinę formą, kuriamas gerojaus paveikslas, Radvanas, Radviliada. Idėjų skleidimas savo veiklą ir kūrybą. Galima samprotavime, kaip žinote, rašyti apie pačias asmenybės. Tokios asmenybės, ryškios asmenybės galėtų būti Kristijonas Donelaitis, Vincas Kudirka, galėtų būti net ir Balys Sruoga kaip asmenybė. Galėtų būti Vincas, taip, Bronius Krivickas, Vincas Krėvė galėtų būti kaip asmenybė. Samprotavime jūs galite vieną pastraipą rašyti apie asmenybę, o dar geriau asmenybę jungti su jo kūryba. Vienu šūviu nušausite du zuikius ir parodysite savo kultūrinį išprusimą. Artėjome prie 21 metų užduočių. Ką viešiname, o ką pasiliekame savo. Samprotavimo užduotis reikalauja aiškiai atsakyti į klausimą. Autoriai nurodyti du, vadinasi, jie čia tikrai tiks. Ir jie skirtingi. Na, tiesa, Balys Sruoga ir Bronius Krivickas yra to paties laiko. Bet kaip žmogus elgėsi grėsmės akivaizdoje, tiktų visiškai ir Donelaitis. Jis rašo metus grėsmės akivaizdoje. Jis bando įkvėpti pasitikėjimą tai tautiniai bendruomeniai. Na, o literatūrinio rašymo užduotis yra šiek tiek sunkesnės, nes prašo ne tėvo paveikslo, o tėvo vaizdinio. Ir kasdienybės vaizdavimas literatūroje jau yra buvusi, kasdienybės grožis ta tema buvo. O dabar, pažiūrėkit, pakeitė vieną žodį ir vėl mes turime kasdienybę. Ir čia parinko Marių Katiliškį, Judita Vaičiūnaitė. Bet žinau, kad mokiniai ėmė ir Šatrijos raganą. Tai yra poetiškas kasdienybės vaizdavimas. Ir Jurgis Savickį, ironiškas kasdienybės vaizdavimas. Absurdas tos kasdienybės vaizduojamas. Taip, na čia tokia schema, kurią aš kartoju kiekvienoje paskaitoje, kad mes turime pirmiausiai susirasti objektą, kas yra objektas mūsų temos, būtinai. Ir tada kelti klausimą, susiformuluoti jį pas literatūrinio rašinio ir suformuluoti pagrindinį mintį, žinoti, ką aš parašysiu. Tai irgi treniruokitės, bandykit, įprasite. Ir dabar pasižiūrėkite, na, tuose filmukuose aš ten rodau, kaip taikyti. Samprotavimo rašinio užduoties analizį aš siūlau taikyti tą uždavinio sprendimo strategiją duotą. Duotą, ką rasti reikia. Uždavinio sąlygą. Ir įvardyta ten, ką jums, į kokį labai konkretų klausimą jums reikės atsakyti. Ir ką reikės parodyti, ar skirtumus, ar priežastis.
Atsakymas ir bus jūsų požiūris arba pagrindinė mintis. Na, ten aš pateikiu konkrečių pavyzdžių. Na, o literatūrinio rašinio temos analizai galime taikyti klausimų kėlimo strategiją. Ką tai reiškia? Mes, aišku, visada naudokite žodynų. Pirmiausia, tai išsiaiškinti tą objektą įvardijančio žodžio reikšmę, susiformuluoti, į kurį klausimą turėsiu atsakyti, kitaip sakant, tą teiginį pasiversti klausimu. Ir paskui išsiaiškinti, kokie yra temos analizės aprėptis. Ar lietuvių literatūra, ar Lietuvos, tai čia tiks ir Milošas, ir Adomas Mickevičius, ar apskritai literatūra, tada galėsiu pasiimti, analizuoti ir Faustą, ir Kamiu, ir Kafką. Kokiu kontekstu remsiuose apgalvoti reikia temai tinkamų kontekstų, kokie autoriai tiks temai atskleisti, ir kokius temos analizės aspektus pasirinksiu galutinį žingsnį. Taip, na štai pasižiūrėkime dabar į temą tėvo vaizdinys. Taip, taip, vaizdas sąmonėje, vadinasi ne paveikslas, o vaizdas sąmonėje, vaizdinys. Na, jeigu jūs prisimenat jau Donelaičio, tai ten tas dievas toks tobulas ir tokio žmogaus norima, toks Amstrotas buvo, rūpestingas, būrus, gerbės ir mokės. Na, o jeigu imsime Savickį, tai jau visai kitoks tėvo vaizdinys. Vaikas svajoja apie tėvą, kad jis būtų toks kaip visi, bet jis turi tėvą ne tokį kaip visi. Labai įdomu, kad jis svajoja ne koks tėvas. Na, jis svajoja ne apie tai, kad tėvas būtų kitoks nei visi, nes jis turi kitokį, bet jis svajoja, kad būtų kaip visi. O visi tai reiškia ūkininkai. Tas vaizdinys suformuotas tos kaimo bendruomenės, patriarchalinės visuomenės, tos artimiausios socialinės aplinkos, nes vaikas mato, koks yra tikrasis ūkininkas ir kuo jisai rūpinasi. Jis ten perka geležį parduotuvėje, jisai darasi ir kartu būna vaikas, jie kartu su tėvu važiuoja į miestelį. Na ir taip, tai toks yra jo vaizdinys, tokia svajonė, o realybė yra kontrastas. Kasdienybės vaizdavimas literatūroje. Rekomenduojami pasirinkti autoriai, čia yra Marius Katiliškis, Judita Vaičiūnaitė, bet sakau, daug kas Šatrijos ragą nerenkas. Kasdienybė tai yra kasdieniškumas, tai yra darbai, tai yra rūpesčiai, pareigos. Na, o dabar jau paskaitykime. Ne, šitaip negerai. Paskaitykime rašinį, tėvo vaizdinys literatūroje. Čia yra mokinio darbas. Ir atkreipkime dėmesį į citatų analizę. Tėve mūsų, kuris esi danguje šitaip jau tūkstančius metų, krikščionys meldžiasi visame pasaulyje. Matot, kokį kontekstą pasirenka? Malda. Tėvo vaizdinys reikšmingas nuo pat literatūros ištakų, lietuvių literatūroje jis pasitelkiamas jau Kristijono Donelaičio epinėje didaktinėje poemoje metai. Tolminkiemio klebonas, čia reiktų kaip kontekstą žymėti, aprašė harmoningą patriarchalinės santvarkos bendruomenę, kurioje vyrui, šeimos galvai ir tėvui atitenka svarbiausias vaidmuo. 20 amžiaus pirmosios pusės literatūroje tėvo vaizdinys įgavo visai kitą reikšmę. Jurgio Savickio novelėse Vagis bei Kova parodoma patriarchalinė šeimos griūtis. Tėvas įgyja blogio jėgos bruožų, vadinasi, tas paveikslas parodo blogį, simbolizuoja blogį. Dievo tėvo analogija tobulo tėvo vaizdinys, citatų jungimas, čia pirmoji pastraipa. Noriu, kad į tai atkreipimėte dėmesį, būtent į analogiją, kurią mokinys ir atskleidžia. Donelaitis kūrė apšvietos epochoje, todėl metai turi šiai epochai būdingų bruožų. Viena iš jų privilegijuotų luomų atstovai. Taip aš čia patrauksiu. Dvarininkai ir valdininkai privalo rūpinti savo pavaldiniais tėviškai. Šią nuostatą grindžia gerojo Amstroto paveikslas, pateiktas antroje poemos dalyje vasaros darbai. Tu kaip tėvs meilings yra tipiškas jam taikomas palyginimas. Amstrotui mirus jį kreipiamasi ak tėtuti. O sielvartas toks stiprus, kad keliems būrams nuo verkimo ir akys išpūti pradėjo.
Hiperbolė pabrėžia, kad sielvartaujama lyg mirus tikram tėvui. Atkreipkite dėmesį į citatas, jų jungimą ir jų analizę. Analizuoja iš esmės raišką. Palyginimas, kreipinys ir hiperbolė. Štai įvardyja tris menės raiškos priemonės, kurios sukuria vaizdinį. Amstrotas domėjosi būrais, stengiasi atsižvelgti jų bėdas. Verkdams mūsų bėdas pažiūrėjai. Taigi tėvas Donelaičio poemui yra globojantis asmuo. Tėvo įvaizdis yra tapatinamas ir su krikščioniškoju dievu. Be tavęs dangiškas įstėtuti, nieks negali mums tekti, ką mėla vasara duoda. Šiomis frazėmis kreipiamas į aukščiausiai poemos pabaigoje, bei prašoma toliau už kožną reikalą mūsų rūpik tėviškai. Ir vėl citatų jungimas, atkreipkite dėmesį. Vadinasi, tėvas yra ne tik bendruomenės, citata analizuojama, interpretuojama, tai labai gerai, bet viso pasaulio lėmėjas veiklioji viso ko priežastis. Neišmanom tavo davadą, prisipažįsta būrai, bet pasitiki dangiškojų tėtučių, kaip glūpi vaikai, pasitiki tėvų, aklai su dėkingumu. Čia kalbama apie santykį su dievu iš esmės. Ir vėl taikliai labai parimtos citatos. Na, jūs galite naudotis, galėsite naudotis šaltiniu. Taigi tėvas Donelaičio poemo metai yra pasaulio ir bendruomenės santvarkos pagrindas. Tėviškumas būdingas būrams, būrais besirūpinantiems ponams, bei pačiam dievui tėvų pasitikima kiekviename gyvenimo žingsnėje. Štai tokia pirmoji pastraipa, sukuriama dievo tėvo analogija, tobulo tėvo vaizdinys, tarsi tesėjo tai, ką buvo pažadėjęs įžangoje. O įžangoje buvo užsiminta apie ką tėvė mūsų, kuris esi danguje, pradėjo malda. Ir ta malda čia buvo ir kaip citata, ir kaip kontekstas krikščioniškosios kultūros. Laukime toliau prie kitos pastraipos. Netobulo tėvo vaizdinys, ekspresionizmas kaip kontekstas pasimtas. Taip galima imti ekspresionizmą ir su juo sieti, raišką analizuoti. Jei Kristijono Donelaičio poemo metai santykis su tėvu buvo darnus, artimas, deminutyvas tėtutį puikiai parodo artumą net dievui, ir vėl raiška deminutyvas paminėtas, tai ekspresionizmo bruožų turinčioje Savickio novelistikoje atskleidžiama neigiama tėvo vaizdinio pusė. Novelėje vagis tėvas yra žiaurumo simbolis, jis sugavęs vagį, kalba su jo veidmainio balsu, pririšęs mušą batų pasagaitėmis, pastaroji sinekdoha pabrėžia žiaurumą, peraugantį beveik į sadizmą, vagis mušamas iki pailsimo. Tamsiųjų žmogaus pusių atskleidimas, dėmesys detalėms, ekspresionizmo bruožai, taip pat kaip ir žmogaus psichinių būsenų išryškinimas. Pagrindinis novelės veikėjas tėvas pradeda bejoti tėvų. Tėtis sako geras, o tai baisiai muša vagį. Taigi iš tėvo Jurgio Savickio. Veikėjų neverta laukti rūpesčio ir švelnumo. Tėvas yra veidmainis, viena daro, kita sako. Novelėje kova parodoma visiška patriarchalinio šeimos modelio dekonstrukcija. Tėvas apibūdinamas taip, ne girtuoklis, bet paprastas girtuoklėlis. Šis deminutyvas parodo tėvo dvasios menkumą, kuris toliau matomas iš veiksmų. Tvirtumai išsisako tik žodžiais, nenoriu ir negersiu, bet to jau pat, nesugebėdamas atsilaikyti pagundą išgerti, iščiulpę. Čia autoriau įspraudą taurelę kaip peršys. Tėvas prilyginamas gyvulio jaunikliui, mat jis pats reikalauja rūpesčio. Štai taip prilyginamas, nesako palyginamas, prilyginamas, svarbesnis žodis, talpesnis žodis. Iniciatyvos turi imtis jo vaikas, siekiantis išvežti savo tėvus iš karčiamos, išgelbėti motiną nuo ištvirkautojų. Šeimoje apsikeičiama vaidmenimis, bet nesėkmingai. Vaikas pašaukė galiūną kovon, metė iššūkį suaugusiems, norintiems įsivežti motiną, bet kova nelygi, tai parodo vartojama hiperbolė. Taigi suirus patriarchaliniai šeimai, tėvas netenka savo vertės, o jo funkcija primetama silpniausiam šeimos nariui sūnui. Šiomis novelėmis Savickis atskleidė tėvo įvaizdžio krizę literatūroje. Ir pabaiga. Galima teigti, kad tėvo vaizdinys literatūroje kito. Šiandien aš jums kaitą irgi bandžiau parodyti. Donelaičio poemoje metai pasitikima patriarchaliniu dievų tėvų, iš jo laukiama globos bei pagalbos, tėvas suvokiamas kaip svarbiausias,
patriarchalinės bendruomenės asmo, mat valdinių ir valdančiųjų santykiai kaip tėvų ir vaikų. O Savickio novelistikoje tėvo vaizdinys netenka pirminių saugotojo ir globėjo funkcijų. Tėvas gali būti ir žiaurus, ir bejėgis, visgi perimti tėvo vaidmenį vaikams yra per sunku. Abiem atvejais parodoma, kad tėvas, nesvarbu rūpestingas ar žiaurus, daro stipriai įtaką tų, kuriais rūpinasi likimui, juos palaikydamas arba luošindamas. Na ir dabar turbūt turėtume pasižiūrėti, kiek mes dar turime laiko, ar man čia kalbėti apie herojiškumo kaitą, ar jau pereiti prie paskutinio rašinio, tokio intriguojančio, tai gal čia pasistengsiu. Taip, aš čia įdėjau herojiškumo sampratos kaitą Lietuvos literatūroje ir parodžiau, štai mes žiūrim į žodyną, išaiškinam žodžio reikšmę, apie tai, ką kalbėjau, pabandysiu. Paskui mes žiūrime, kas kaip kinta, planuojame, arba jūs taip kaupiate medžiagą per visus metus. Jonas Radvanas Radvilėda, herojiškumu laikoma pasiaukojimas dėl tėvynės, esant valstybės išnykimo pavojų. Jis Radvilą rudai išaukština kaip tautos herojų, jis lygina su antikiniais herojais, apie jį kalba su pagarba. Donelaitis 18 amžiuje, epinėje poemoje metai, herojiškumas supranta kaip išgyvenimą, tautinės tapatybės išsaugojimą nepalankiomis istorinėmis aplinkybėmis. Viešlybėjai būrai aukštinami, apie juos kaip antikos herojus rašo hegzametru. Vėl raiška, kaip tame rašinyje. O Jonas Mačiulis Maironis, milžinų kapuose, oi neverk matušėlė, Lietuva brangi, taip niekas tavęs nemylės, skatina herojus pasielgti kilniai ir aukotis dėl savo tėvynės. 20 amžiaus pradžia, kaip kinta herojiškumo samprata. Jonas Biliūnas, Laimė žiburys, Liūdna pasaka, vis dar laikoma taip pat kaip Radvano. Tas pats kova, laimės ir visuomenio gyvenimo pokyčiai svarbus. Tai yra herojiškumai. Brėžiami čia paralelės brėžiamos tarp Prometėjo, Kristaus ir jaunų žmonių, kopiančių kalną arba Petro Banio, einančio kurti laimės ir savo šeimai, ir visai bendruomeniai. Na, o Juozas Tumas Vaižgantas, dėdėse ir dėdienėse, jam buvo svarbu atgavus nepriklausomybę parodyti, koks žmogus gali išsaugoti nepriklausomybę. Ir iš čia ieško tų tautinių charakterio bruožų, kurie padėtų siekti jaunos valstybės tikslų. Bet gręžiasi jis į ką? Gręžiasi jis į praeitį, į baudžiavos laikus ir parodo, o koksgi buvo žmogus baudžiavos laikais. Poetizuojamas Mykoliukas, jo darbštumas, muzikalumas ir jo laimės įsižadėjimas dėl brolio vaikų. Na, o Vincas Krėvės Kirgaila 20 amžiaus pradžioje, kai tokia istorinė dramatiška Lietuvos situacija, rašo apie ką? Rašo apie vėl viduramžių kunigaikštį, kuris krikščionybę įvedus bando išsaugoti valstybingumą ir mokosi sunkiai, skaudžiai diplomatijos meno ir jam nepavyksta jo išmokti. Taip, tai štai herojiškumas būtų gebėjimas rasti sprendimą, kuris padėtų išsaugoti valstybingumą Lietuvai ne tik tuo vaizduojamu laiku, bet ir tuo istoriniu laiku, kada rašė Krėvė. O 20 amžiaus vidurys, 21 amžiaus pradžia, kova už nepriklausomybę paskelbimas svarbiausias įvykis. Ir čia iki sovietmetės pokaris Bronius Krivickas, herojiškumu laikoma pareiga ginti tėvynę, net žūtis dėl jos laisvės. Na, o Sruoga Dievų miške rašo, kad koncentracijos stovykla išsaugoti savo žmogiškumą, žmoniškumą, ir humanistinės vertybės yra nemažiau herojiška, nei kovoti mūšio ir žūti mūšio lauke. Marius Ivaškevičius herojiškumu laiko drąsą kritikuoti, nuvainikuoti idealizmą, nuvainikuoti mitus, nuvainikuoti idėjas ir tą jisai daro, arba kitaip sakant, priversti kritiškai mąstyti apie herojiškumą, nes tuos praeities herojus jis čia ironizuoja. Pakštą paverčia pokštų, salomėnierį paverčia sale, taip ir taip toliau. Na, tai dar skaitysite.
Na, dabar galėčiau kalbėti, ar žmogui reikalingi autoritetai, taip, čia tokia tema, pamastykit ir štai kaip galima planuoti. Kodėl reikalingi autoritetai ir skatina siekti ir vėl tas, na, aš labai mėgstu tą keturių kampų planavimą. Na, autoritetai skatina siekti aukštesnių tikslų, padeda teisingai gyventi, elgtis, autoritetai skatina maištauti, kaip Putino altorių šešėlį, įkvepia kurti, veikti. Tai žodžiu, o tada jau mes renkamės autorius ir jau jūs čia renkatės tai, kas jums patinka. Na, dabar galima, žinoma, imti, kodėl jie reikalingi ir kodėl nereikalingi. Kodėl jie reikalingi buvo anksčiau ir kas jais buvo. Ir kodėl, kas dabar yra tais autoritetais, tai yra rinkos sukurtos pelną nešančios žvaigždės. Būtent jos formuoja gyvenimo būdą ir įvaizdžius. Bet jos paverčia žmogų prekę arba pelną nešančią mašiną, jis būtinai skatinamas pirkti jų siūlomas prekes reklamuojamas. O štai anksčiau formavo visuomenį reikšmingas vertybės ir padėjo susikurti savo vertybės, susiorientuoti tie autoritetai. Jais buvo aristokratai, rašytojai, filosofai, kunigai. Na ir du požiūriai, jų poveikį žmogui. Autoritetai arba reikalingi, arba trukdo. Reikalingi tada, kai padeda siekti tikslų, įkvepia veikti kurti, o trukdo, kai primeta savo požiūrį ir padaro žmogų priklausomą. Ir štai argumentų šaltiniai, ką mes rinksimės, literatūrinius herojus ar asmenybės, tą galime daryti samprotavime. Na ir žinoma, kaip sakiau, visada reikia turėti daug medžiagos, reikia tą temą gerai išmanyti. Ne iš bėdos suktis, kaip labai dažnai daro rinkdamiesi samprotavimą, o gerai tą temą išmanyti. Na ir dabar keliaukime prie rašinio, kuris bus toks, na, smagus, sakyčiau, ir drąsus. Tai yra ugdymo proceso rašinys, bet jeigu nori gauti daug už samprotavimo rašinį, turi parašyti ne taip kaip visi. Nes vis dėlto turi parodyti savo išprusimą. Ir štai kodėl menininkai kartais siekia šokiruoti. Intrigos kūrimas įžangoje. Visi, žinokit, mokiniai leido jais jų rašiniais naudotis. Jis viena žinomiausių istorinių mitologinių asmenybių pasaulyje, dėl kurio gyvenimo mokslininkai nenustojo ginčytis ir šiandien. Jis žmogus supurtęs pirklių ir valdininkų uzurpuotos Jeruzalės bendruomenė. Jis šventasis skleidęs visuotinio gėrio atlaidumo ir meilės idėjas. Jis sudievintasis, kurio mokymas tapo pasaulinė religija. Jis Jėzus Kristus turės nepaprastą talentą ir gebėjimą patraukti žmonės į save. Jo vaidmenį per 2000 metų perėmė visuomenės ir kultūros veikėjai, daugiausiai menininkai savo kūrybą ir polgiais, taip kaip ir pats Kristus, šokiruojantys sociumą ir siekiantys trijų tikslų – demaskuoti įdingą žmonių elgseną, griauti visuomenį patogius mitus ir pristatyti naujas idėjas. Tad ar nebūtų galima prilyginti menininką Jėzui Kristui, savo mokymų materialinio gyvenimo paneigimu šokiravusiam šio tuometinės Jeruzalės žmonės. Taip, štai tokia įžanga. Iš karto kuriama intriga ir kuriama analogija tarp menininko ir Jėzaus Kristaus. Bet ar galima tai toliau plėtoti? Žinoma, šitą analogiją galima ir toliau plėtoti. Ir pažiūrėkite, kaip sekasi. Mokinį. Bet kuris menininkas, norėdamas demaskuoti visuomenį įsigalėjusios ydas, neišvengiamai šokiruoja žmogų. Elementarus psichologinis faktorius nenoras pripažinti savo klaidų lemia tokią žmogaus reakciją. Be tokio dvasinio supurtimo, išmušimo iš įprastinių sąlygų, menininkas nesugebėtų iš esmės pakeisti padėties. Tik neįprastai, dažnai su šokiruojančia forma įprasminus esama situacija, galima iš tiesų parodyti žmogui, koks klaidingas ir neteisingas jo elgesys. Atkreipkite dėmesį į samprotavimo pastraipo struktūrą. Nepradeda nuo autoriaus, o pradeda nuo žmogaus, kultūros žmogaus ir tada raudonai pažymėta kūrinio analizė. Taip pasielgė 20 amžiaus vidurio lietuvių rašytojas profesorius Balys Sruoga, parašęs memuarinio pobūdžio romaną Dievų miškas. Knygoje atskleisti koncentracijos stovyklų, kalinių patiriami žiaurumai, neįsivaizduojamas skausmas, absoliutus nužmoginimas sukrėtė tuo metu visuomenę, kai tik knyga buvo išleista. Be iškreiptos moralės, kurią vadovaujasi tiek lagerio valdininkai, tiek kai kurie kaliniai, pakanka prisiminti Vaceką Kozlovskį.
Visos paties rašytojo patirtos baisybės aprašomos ironiškų, sarkastiškų stiliumi. Kad ir numirėlių nešiojimo scenoje pagrindinė veikėjo ištarta frazė – profesorius ir dar lavonų stampyk. Galima suvokti, kad patirtų žiaurumus rašytojas galėjo išgyventi tik pasitelkdamas tokią juoko formą. Tad romanas šokiruoja ne tik turiniu, bet ir savo formą, kurie lėmė beviltišką žmogaus padėtis karo akivaizdoje. Galima sakyti, kad Kristus taip pat šokiruojančiai demaskavo pirklių šventyklos išvarymo istorijoje. Jis išginė gyvulius, kuriais buvo prekiaujama iš Jeruzalės šventyklos, išvartė stalus, išbarstė prekiautojų pinigus, toks jo poelgis rodo, kad tik išvaryti, o ne gražiai išprašyti pirkliai ir pirkėjai, suvoks, kad parduoda patį Dievą. Taigi netikėtumas yra vienintelė priemonė įtikinamai demaskuoti visuomenės ydas, parodyti žmogų, kaip netinkamai jis elgėsi. Antroje straipoje, na, aš turbūt jau antrosios pastraipos galėčiau ir neskaityti, bet net nežinau, ar jūs norėtumėt, nes čia remiasi Mariaus Ivaškevičiaus pjesė Madagaskaras ir sako, kad be ydų demaskavimo menininkas šokiruoja, norėdamas sugriauti ir visuomenės įgalėjusius mitus, kuriais įtikėję žmonės gali išsiugdyti neigiamas būdo savybės arba pasirinkti nuo moralės normų nukrypstančias vertybių sistemas. Žiauri istorijos pamoka, kurią patyrė vokiečių tauta 20 amžiaus 4-5 dešimtmečiais, liudija tautos mitų tragiškas pasekmes. Tikėjusi savo viršenybę, unikalumu, kilmė iš arijų ir teisė dominuoti pasaulyje, vokiečių tauta iš esmės lėmė antrojo pasaulinio karo žiaurumus, iš tiesų tautų žydų romų naikinimą. Dėl tokio tautinio šovinizmo baimė šio laikinėme pasaulyje plinta globalizacijos idėja, kurie atstovauja ir Marius Ivaškevičius. Pjesėje Madagaskaras rašytojas šokiruoja stipriais veikėjų šaržais bei daugumos lietuvių tautos sukurtų mitų griovimu. Ypač ryškus ir matomas yra nekintančios senosios lietuvių kalbos mito sugriovimas. Pjesės veiksme vartojant dekonstruotą ir šiuolaikiniam skaitytojui komiškai skambantį žodyną, vietoj bendrauja, sakoma, santykiauja. Iš archainės kalbos kilusi prie veiksmų priesaga iniai, metaforiniai vartojame daug disfeminizmų, tai yra santuko šūdniekiai, taip šventa su nešventu, lietuvių literatūroje įtingai senos ir nekintamos kalbos mitas visiškai sugriaunamas, parodama, kokia kalba yra gyva. Ji vartojama veikiams charakterizuoti ir autoriaus požiūrį atskleisti, ir tai skaitytojo šokiruoja. Analogiškai griaunami ir lietuvybės, lietuvių kilmės iš romėnų, nekintančio žemdirbio pasaulio mitai. Ir tai iš esmės šokiruoja šio laikinę visuomenį ir atskleidžia nemažą lietuvių tautos susireikšminimą. Taip visa tauta yra pastatoma į nepatogią padėtį ir priverčiama galvoti, kaip išlikti globaliame pasaulyje. Taip pat ir Jėzus šokiravo Jeruzalės pasiturinčiuosius savo mokymu, neigdamas materialaus pasaulio svarbą ir teigdamas dvasinio žmogaus pasaulio viršenybę. Tad galima sakyti, kad provokuoja mąstyti kritiškai, vertinti reiškinius. Provokacija mąstyti yra būdas apsaugoti žmogų ir visą tautą nuo įtikėjimo kitų sukurtais mitais. Nu ir dar vieną duoda pastraipą renkasi, šiaip jau užtenka tikrai dviejų pastraipų, trečios kaip ir nereiktų. Demaskavus visuomenės ydas ir paniekus mitus, atrodo šokiruoti būtų neįmanoma. Vis dėlto naujų idėjų pristatymas žmonėms dažnai sukelia lengvą šoką visuomenėje. Meno istorijoje gausu tokių pavyzdžių, nuo viduramžių iki postmodernizmo. Tačiau bene geriausias pavyzdys būtų italų renesanso pradininko, proto renesanso tapytojo Džoto kūryba. Šis meninkas sukrėtė amžininkus be galo realistiškais trimačiais nuo bizantiško ikonų tapimo stiliaus nutolusiais kūriniais. Iš pradžių nesuprastas, bet vėliau tų pačių amžininkų išaukštintas, pakviestas projektuoti Florencijos katedrą, Džotas reformavo viduramžių meną ir suteikė jam naujų formų. Galima sakyti, Džotas Jėzaus Kristaus analogas tapyboje. Juk Jėzus taip pat buvo amžininkų nesuprastas dėl žmogaus dvasinį pasaulį reformuojančių idėjų. Skleista atlaidumo ir nuolankumo samprata, pagalbos nuskriaustajam, meilės artimui ir Dievui. Idėja, Kristų čia reikėjo korektūros leidę, matau, pavertė žmonių sielų ganytojų, kuris panašiai kaip Džotas savo freskose žmonių gyvenime įvedė naują dvasingumo matmenį. Tad šokiruojančios menininkų idėjos galiausiai priverčia žmonės tobulėti ir keistis. Ir pabaiga. Šokiravimo tikslai išaiškinti. Pasirinktos analogijos sąsajų patvirtinimas.
Šokiravimas menininkų priemonė, kurią siekiama pakeisti visuomenę, padėti jai susivokti situaciją ir pastumėti tinkamą tobulėjimo linkme. Jėzus Jeruzalėje siekia sąmoninti žmonės vietoj paplitusių materialistiškumo ir savanaudiškumo, įdiegti altruistinės ir bendruomenės vertybės. Tokį dvasinio vedlio išganytojo bene Dievo vaidmenį ir misiją vėlesniais amžiais ir kintančioje visuomenėje prisėmė menininkai. Lygiai taip pat kaip Kristus bandė ir moderniame pasaulyje vis dar bandantis savo veiklą, gyvenimu, naujomis idėjomis ar filosofija reformuoti, ugdyti ir tobulinti visuomenę. Štai toks rašinys. Ir viskas, baigiame. Apibendrinimas būtų toks. Tai, ką jau kalbėjau, temos lūkesčiai, tinkami autoriai, planas, įžangos ir pabaigos sąsajos, tikslingumas ir būtinai pažvelgti į rašinius kito žmogaus akimis, ar neliko argumentų galvoje. Ir skaityti daug kartų rašinį. Taip, labai svarbu neužmiršti, kad autorius yra, kad kūrinys yra autoriaus išmonės rezultatas sukurta meninė tikrovė. Tai nėra vien tik gyvenimo atspindys. Na va, ir kad kontekstas sietina su temos analize, kad vieno pavyzdžio neužtenka, kad būtų padaroma išvada. Galvoje nepalikti pavyzdžių, skaitytojas jų nemato, parodyti kultūrinį išprusimą labai svarbu, atskleisti kūrinių sąsajas temos požiūrių. Ir kiekvienas sakinys turi vesti į temą, net tada, kai pritempiate, kai sunku rašyti lengvai. Net reikia neužmiršti, aha, vis žiūrėti į temą, žiūrėti ir visą laiką susieti tai, ką analizuojate su tema arba su savo pasirinktu aspektu. Na ir kad samprotavimo rašinys rašomas publicistiniu stiliumi, o literatūrinis moksliniu stiliumi. Samprotavimo pastraipa yra kitokia nei literatūrinio rašymo. Sėkmės!